Sveiki, pirmas bandymas atidaryti kokosą. Nusipirkom va tokį kokoklį, peilį, visi jie naudoja, sūnus liepė pirkti, sakė geras. Nusipirkom kokosą, turėtų būti vandens. Kainavo 24 Tailando batus, tai apie 2 litus. Šiandien karšta diena, pašaldėm. O dabar bandysim atidarinėti. Vaikai, patraukit pirštus, kad netyčia nepataikyčiau. Pasiruošt. Dėmesio. Vienas. Čia. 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 Ir čia. O, mums beveik pavyko. Patraukit pirštus. Dar du mušim. Manau, mums pavyks. Tik šiaudelio neturim, kaip gersim? Nieko su šaukšiukais. Įkišam ir bandom lūpti. Wow, mes. Dar čia reikia iškai pakirsti. Dėdė, čia dar pas kaip su kirviu. Taip. Ir man pakirsti. Jeigu tu moki su kirviu, tai kada išsiškai. Aš eisiu sudarbinti turgui kokosą sudarinėtojų. Tikrai? Skanaus ir iki pasimatymo.